Kodėl tylėjo giria? Saulė taip kaitino, taip plieskė į akis, kad Laimutis ilgiau žaisti kieme negalėjo. Be to ir kvapnūs meduoliai, kuriais mama šiandien jį apdovanojo, jau suvalgyti. O ši diena nepaprasta, jo gimimo diena, 6 metai. Laimutis pasišokinėdamas leidosi į mišką. Ten ir aukšta žolė, galima pasivolioti. Ir aviečių yra, ir kartais galima voverę pamatyti. Miško pakrašty jį pasitiko aukštas aviečių krūmas. Didelės raudonos uogos berniuką taip masino, kad jis pajuto burnoje jų saldumą. Bet aplink avietes kerojo dilgėlės sulig Laimučiu. Berniukas labai nusiminė, bet staiga dilgėlės palinko ligi žemės ir pasigirdo tylūs žodžiai: eikš artyn, nebijok, mes tau nieko blogo nedarysim. Laimutis labai nustebo. Iš dėdės buvo girdėjęs, jog yra kalbančių papūgų, bet kad dilgėlė šnekėtų, to jis niekada negirdėjo. Viena šaka su didžiausiom avietėm pasilenkė ties jo burną. Imk mane, aš visų saldžiausia. Kaip gyvas Laimutis nebuvo valgęs tokių aviečių. Netrukus jo burnelė ir pirštukai buvo raudoni nuo uogų. Rudauodegė voverė, tupėdama ant pušies šakos, jį kvietė: eikš pas mane į svečius, prikepiau riešutinių riestainių, pavaišinsiu tave. Laimutis pasižiūrėjo į aukštą pušį. O kaip aš užlipsiu? Voverė tik šyptelėjo, suplojo delnais ir sušuko: šarkos, zylės ir kikiliai, greičiau atneškit kupeteles. Suplasnojo paukščių būrys, palaikė kupeteles, o Laimutis įlipo. O kokia graži voverės trobelė, kankorėžių suoleliai, samanų patalėliai, raudoni eglės žiedų žibintai. Voverė iškėlė tikrą puotą, putojo ąsočiuose midus, pilnos puodynės buvo gėrinių obuoliukų košės ir putinų uogienės. O ant kaklo Laimučiui dosnioji šeimininkė užkabino riešutinių riestainių virtinę. Paskui berniukas žaidė su mažom pūkauodegėm voverytėm. Volungė jį mokė savo dainelių, o stirnaitė jį nešiojo po visą girią. Jojant per tankumyną, Laimučiui atėjo galvon mintis: o kodėl jūs iki šiol su manim nešnekėdavot, juk aš dažnai čia ateidavau. Stirna sustojo, pasuko savo dailią galvą jo pusėn ir pasakė: už tai, kad tavo gimimo diena ir tu nė karto
nesi sumelavęs. Kas tik pasako melo žodį, mūsų nebegirdi. Berniukas apsikabino stirnaitę už kaklo ir jie keliavo toliau. Jis susipažino su visais paukščiais ir su medžiais ir su gėlėm. Net pelėda pabudo iš miego ir vartydama didžiules akis pasveikino jį gimimo dienoje. Auk didelis ir protingas, kaip pelėdžiukas, tarė ji. Kiškienė jį pabučiavo, o maži kiškučiai šoko aplink jį ratelį. Laimutis iš karto atrado tiek draugų, kad iš laimės nežinojo, ką daryti. Diena pralėkė kaip viena valanda. Saulė pasviro vakarop ir berniukui reikėjo eiti namo. Bet rytą jis vėl buvo čia ir taip kasdien. Vos išaušus, Laimutis atbėgdavo į girią. Jis padėdavo kiškienei ravėti morkų ir kopūstų lysves. Sergančiai angina voverytei atnešė šilto pieno, o stirniukui pažadėjo dovanoti savo vilnones kojinaites, kad žiemą jis nenušaltų kojelių. Bet atėjo vienas labai liūdnas vakaras. Mama, pamelžus karvę, pripylė ąsotį pieno ir pastatė ant suolelio. Laimutis žaisdamas netyčia užkliudė ąsotį ir sudaužė. Palieto pieno laižyti atbėgo Rainiukas, jo geras draugas. Atskubėjo mama. Laimutis klausiamas, kas supūlė ąsotį, persigandęs atsakė: Rainiukas. Mama čiupo mazgotę, tvojo katinėliui. Ak tu bjaurybė, dabar niekad negausi pieno nė lašo. Rainiukas, taip netikėtai apibartas, galvotrūkčiais puolė slėptis. Lindo pro darželio tvorą ir matyt užkliuvęs už atsikišusios vielos susižeidė vieną kojytę. Šlubuodamas ir miauksėdamas, jis dingo už kluono. Laimutis nubėgo jo ieškoti, vadino jį meiliai: Rainiuk, Rainiuk! Bet Rainiukas nesirodė. Laimutis nenorėjo ir vakarienės, ir užmigti ilgai negalėjo. Jam vis knietėjo eiti Rainiuko ieškoti. Iš ryto jis, viską pamiršęs, bėgo į girią. Bet dilgėlės nepasitraukė nuo aviečių krūmų. Jos kerojo pasišiaušusios ir nekalbios. Voverė žiūrėjo į jį savo blizgančiom akim ir lyg kažką sakė, praverdama snukutį. Bet Laimutis nieko negirdėjo. Jis pasveikino genį ir volungės, bet jie visi tylėjo. Tylėjo ir eglė, ir putinas. Laimutis kalbino visus, bet niekas jam neatsakė. Jis pasilenkė prie mažiausios gėlytės
mėlynakės miško našlaitės. Nors tu pasakyk man bent vieną žodelį. Bet našlaitė tylėjo, tik iš jos akių nuriedėjo didelė mėlyna ašara.